Labai svarbu praktikuoti taisyklingą atsispyrimą nusileidimo nuo figūros metu. Figūros pabaigoje atsispirkite, taip turėsite daugiau laiko. Nusileidžiant nuo kliūtės, lenta turi likti nukreipta važiavimo kryptimi. Nusileidimą suamortizuokite, sulenkdami kojas. Šis pratimas padės išmokti taisyklingai atsispirinėti nuo figūrų. Išmokę atlikti šį pratimą taisyklingai, turėsite daugiau laiko ore atliekant sudėtingesnius triukus su laipsniais.